priklausomybės. Skaudi tema, kuri kaip niekada aktuali šiandieninėje visuomenėje. Tai yra ne tik individuali žmogaus ar šeimos tragedija, bet ir mūsų visuomenės tragedija, galinti paliesti bet kurį iš mūsų. Nuoširdus pokalbis šia tema visuomenėje atskleidžia jautriausią žmogaus ir šeimos pusės, o kartu mūsų, kaip bendruomenės problemas. Alkoholizmas, narkomanija ir psichotropinių medikamentų vartojimas yra trys baisios šiuolaikinės problemos mūsų visuomenėje. Todėl būtina apie tai kalbėti. Priklausomybė nėra mirties nuosprendis. Kelias atgal į gyvenimą tikrai yra, tačiau jis nėra lengvas, todėl ženkime juo kartu. Dirbu senai ir pradžioti daugiau tokios įprastos klasikinės medžiagos, jokių net netikėtumų, alkoholis, heroinas. Vienas kitas, ten, kaip sakyti, tokia retesnė medžiaga ir praktiškai to viskas ir baigdavosi. Po to patruputį pradėjo atsirasti vienas kitas medžiagos ir maždaug nuo 12 metų mes turim tokią tolydžio augantį srautą naujų medžiagų. Jeigu naujumo kriterijų vertinti kaip atsiratimo sukūrimo datą, tai jie netitinka šito kriterijos, bet vartojimo rinkoje naujų. Ir staiga išėjo tas, kas atrodė baisiausias narkotikas, heroinas, pavienėto kokaino atveju, daug nėra buvę pas mus, bet heroino buvo daug, po to tas namų darbo heroinas. Visiškai pasikeitė stimuliatoriai, tie pradiniai klasikiniai, kurio buvo. Netgi praktiškai išėjo ir atsirado naujosios medžiagos, kurių verifikuoti neįmanoma dėl kelių priežasčių, nes net tas, kas gamina, nežino, ką jis tiksliai pagamino, nekalbant apie tą, kas parduoda ir nekalbant apie tą, kas vartoja, nes moka už vieną, gauna arba ne tą, arba ne tik tą. Didžiąją mūsų kaip toksikologų darbo dalį sudaro ne šitos medžiagos, jos taip ištinka kartais, ar ne, bet didysis rautas, tas planinis rautas yra su vaistais, kuriuos žmonės linkia vartoti ne pagal gydytojo paskyrimo, o taip, kaip jam pasakė ten kaimynas, arba Facebookas, daktaras Google'as, arba pats jis viską žino, nes skaito įvairius portalus ir nusimano mediciną. Tai ta savygyda mes turim tokį, kaip sakyt, kaip nacionalinį paveldą, fenomeną, kaip sutartinės, kaip kryždirbystė, taip mokėjimą gydytis. Tas, kaip sakyt, toks lingvistinis momentas yra, kad gydytis, tai yra gydyti save, yra toks, nu, ne visose kalbose sutinkamas išsireiškimas. Ir kai daro tenai su kažkokiais kitų grupių vaistais, tai ten veikia arba neveikia, o kaip daro su psichotropiniais preparatais, kurie Lietuvoje yra vis dar lengviau prieinami negu daugelio Europos šalių, ar ne? Vis nors dabar jau tarsi aišku griežtinam tie dalykai. Labai, labai lengvai peržengiama tą ribą tarp naudos ir žalos. Ir kai vaistas tampa priklausomybę nešančią medžiagą. Tie dalykai buvo pastebėti šiuolaikinės medicinos klasiko. Paracelso, jisai sakė, kad visos medžiagos yra nuodai, nėra nei vienos, kur nebūtų nuoda, tik dozė daro medžiagą nuodą. Nu, ką mes galime pasakyti po 500 metų, gal tarp patekimo kelias, ir vis nieko nuodai. Tai buvo pasakyti. Noras ir ta nesuvokiama drąsa, nes drąsi šalis, vartoti tuos vaistus, nes padėjo kaiminkai, padės ir man. Padėjo giminaičių, padės ir man, jeigu nepadėjo viena tabletė, padės dvi, nepadėjo dvi, padės 17. Tokiam aš, pavyzdžiui, tam pačiam vokiečiu neįkišė tabletės, jeigu jo daktaras nelietė. Pas mus pabandysim, nu ką. Ir tą rinką, tai veikite į socialinius tiklus ir tiesiog parašykite, pirksiu kokį nors vaistą. Ir tai yra nesuvokiamai didelė, taip vadinamo, juodoji rinka. Nesakyčiau, kad alkoholio vartojimo, kuris nebijotinai stebimas yra per pastaruosius kelis metus,
mažėjimo priežastis iš tiesų yra pasikeitimas į nuo vilko ant meškos ant vaistų. Ne, tiesiog tai yra tos tendencijos, ir jos nesusireikščiai, nes žemėlapyje esame tik tokia maža šalyka, visiškai maža. Tai yra pasaulinės tendencijos, kad tas judesys į naujasias medžiagas visam pasaulyje yra. Kodėl mes galvom, kad pas mus yra taip kaip kitur, tik dėl to, kad nuo mūsų negalių priežasčių. Taip jos yra, bet aš manau, kad jos ir tai būtų buvę nepriklausomai nuo alkoholio vartojimo mastų ar jo pokyčių. Jos tiesiog užėjo tokia banga, dabar po truputį, ne tai, kad rimsta, bet darosi aiškesnė. Alkoholio mažėjimas yra tikslingų priemonių rezultatas. Tačiau yra, iš tiesų yra tam tikri, kaip čia pasakyti lietuviškai, trendai, kryptys, kažkokios tendencijos vartojimo ir jaunimas, kai kuris jaunimas iš tiesų labiau linkėsi tas naujasias medžiagas, bet negali daryti kažkokių toli siekiančių išvadų ir apibendrinimų iš tos saliginai naujos grupės, bet panašu, kad jos neduoda tokios sisteminės vartojimo formos, kokios buvo tos senos klasikinės medžiagos. Taip, jos neturėjo savo pavadinimo šešios sesės, taip, prasme, tos klasikinės psichotyvios medžiagos. Dabar 700 brolių, ar nežinau. Tai to ir pasikeitė. Ir diagnostika pas mus gerėja, bet atsisiuntimas iš interneto yra didelė problema. Iš tiesų yra didelė problema, nes tas prieinamumas ir netgi, sakyčiau, tas susiformavęs, tas tiekimo kelias nuo gamintojų iki vartotojų, jis turėjo, gal taip kvailą sakyti, bet aš visą amžių guliu suolęs tik kvailystę, jis turėjo privalumą, nes maždaug gamintojai žinojo, ką gamina, pirkėjai žinojo, ką perka, policija žinojo, ką gaudo, gydytojai žinojo, ką gydo. Dabar nei viena šitoje grandinėje, pabrėžiu, nei viena nėra pilnai užtikrintas, ką jis, su kuo jis turi reikia. Net gamintas, nes ten senųjų klasikinių psichinių medžiagų tradicijos jos buvo dešimtmečiai gamybos. Gamybos buvo ten didelių variacijų negalėjo būti. Čia šios medžiagos yra ganėtinai sudėtingos. Tai yra ganai sintetinės medžiagos ir ne visą laiką gaunasi taip, kaip nori, kaip ir tiem patiem gamintojai ne visą laiką gaunasi. Tiek gamyboje, tiek dozavime jos yra ganėtinai ženkliai galingesnės už tos, taip sakant, klasikinius prekursorius, ir tie perdozamai tampa reliatyviai lengvesnė. Pasaulis mažas pasidarė. Ir gauti, kaip sakyti, produktą, kuris, pacituosiu Europolo ir Europos psichinių medžiagų monitoringo centro ataskaitą 19 metų, didžioji dalis naujų medžiagų gaminama Kinijoje, čia nieko asmeniško. Aš cituoju, labai išmokau nereikšti savo nuomonės, tik cituoti šaltinius. Nuoroda, MCDDA 2019, panašau, žiūrėkite Europolą, net lietuviškas ataskaitas. Ir tiekimas eina praktiškai per legalias firmas, nes anksčiau dar jie ten rašydavo, kad ten jūros druskos, vonios druskos, ant tam tikros grupės sintetinių katinonų rašydavo. Pas mus dabar pateko vienas vaikinukas, kuris paskui gražiausia cheminė alfa PVP formulė užrašyta, be jokių ten slapstymų. Įsivaizduok, kiek tų konteinerių ateina, tūkstančiai, ką tu jas nesukontroliuosi. Tai kai buvo ta logistika, kur kažką vežė, kažkaip, maždaug, keliai buvo bent jau žinomi, žinojo, kaip gaudyti, kaip ką, dabar buvo tas bumas, kad ten skrandžiuose gabeno, dabar ačiū Dievui, jisai baigės, nes daugelių tų kurjerių baisiai baigdavos tos visos, kaip sakyti, kelionės. Dabar veža, kaip siunčiasi, normaliai, globalizacija. O tai, kas jau naudoja internetu, tas darknetas, tai 63% turinio to darkneto yra psichoaktyvios medžiagos. Tai yra daugiau negu pusė. Žmonės didžiąją dalimį eina svaiginančių medžių. Tame tarpe ir legalių preparatų, ir medikamentinių preparatų, bet jis dar netas tuo dalyku užsijimė. Ir siunčiasi, dabar nereikia būti, kaip sakyti, kažkokiam dileriui tiesiog. Jeigu gaudosi kompiuteris, smalsumas, galimybės, o kaina, kaip jūs sakėte, kaina yra
bauginančiai žema. Jeigu anksčiau tos klasikinės šešios sesės, nu, jos turėjo pliusų, jos buvo brangios arba labai brangios. Dabar, kaip sakau, yra trys bulkutės. Bulkutės galima nusipirkti prekybos centre, bulkutės galima nusipirkti šokoladinė, jos skirsis kaina, bet tai bus bet kuriuo atveju trys bulkutės, tai nebus trys tortai. Nesuvokiama žemos kaina. Tais klasikiniais laikais tai praktiškai nu, didžioji dalis vartotojų, taip nu, drįsiu sakyti, ne specialisto, nes nenoriu savęs taip, kad įvardinti, čia jau laipsnis, bet profesionalinis tai yra mano darbas, akimis nu, buvo matomi iš to. Iš tiesų jie turėjo specifinius pokyčius. Ir ne tik, ir visi daug maž va sako to. Dabar šitų naujų medžiagų vartotojai taip iš karto ne visada ir ne visi krinta į akis. Yra tokių variantų, kad kartais patenka, sako, vartoju keletą metų ir nu, ten žiūrėk, nežiūrės, nieko nepasakys. Bet priklausoma nuo tų medžiagų ir koncentracijos ir kokios ten yra toj, kaip sakyti, dozei, kurią žmogus vartoja, vėlgi kokiu būdu vartoja, jos duoda tokius fenomenus, kurių klasikinės neduodavo. Tai yra staigių spaudimo šuolis su komplikacijom ir kraujavimais. Kraujavimais smegenys, sakyti, ir tokios. Arba, jeigu kalbėti apie tas sintetinius katinonus, tai jie duoda nesuvokiamas agresijas, nesuvokiamas pykčio tokios išraiškas agresija prieš visus, kaip sako visi narkomanai tokie, ne. Agresija 360 laipsnių aplink save, visiškai nesvarbu, agresija be tikslo, tiesiog iš save. Yra labai keistas fenomenas su labai didelė jėga, su labai didelė rizika, nes eina, kaip sakiau, spaudimo dėlį šuoliai, širdies traukimų šuoliai. Labai išreikštas temperatūros pakilimas, tai yra, ir virš 40-41 laipsnių. Ir dėl to pažeidžiamos jautriausios temperatūrai struktūros, jautriausiai yra smegenys. Ir pakankimai yra visai kitokio. Mažiau sisteminių, daugiau tokių, vis lenda man tie angliški žodžiai, atsitiktinių, ištikusių pakinkimų. 18 metų matėm insultus gražiausiai. Ir žmonės vartoja ir jie, kai nemato to pastoviai kažkokio blogėdžio rezultato, niekas kartais nebūtinai kažkas pasako ir staiga ištinka toks duobė. Yra tokia medžiagų grupė, beje, susijusi su medikamentais, kur greitai progresuoja. Ir duoda tokius greitus pakenkimus per metus, gali ir mažiau, ir jauniems žmonėms. Ir ten būtent ten daugiau koordinacijos, centrinės nervų sistemos pakenkimai, labai specifiniai. Bet vėlgi dabar tų patarimų, kaip pasidaryti vieną ar kitą medžiagą, iš ko, kokios žaliavas, kokius procesus taikintai YouTube'iškėse pilna yra ten. Net. Vėlgi, yra žmonės, kurie šventai tiki tuo, ką mato dėžutį. Jis nejungia savo mąstymo filtrų, kadangi čia yra, nes tai yra tiesa. Sakyčiau, pirmasis šio laikinės, kaip sakyti, istorijos pastebėjimas, kad vaistas gali duoti daug problemų, tai yra būtent morfinizmo atsiradimas per pilietinį Amerikos karą. Jie netgi vadino kareivių liga. Ten tuo metu statistika buvo, kaip ir dabar tokia. Subjektyvi sistema, bet buvo kalbama apie 400 tūkstančių žmonių ir kaip viena iš žinomų kompanijų patentavo heroiną, kas yra tas pats diacetilmorfinas, tai vyko labdaringi vakarėliai, kad damos rinko lėšas, pirko vaistą nuo baisiosios kareivių lygos, nuo morfinizmo ir plakatų, visi galis internetas mums parodys, jeigu esi pirko addicted to morfin, ir heroina šauktukas tau padės. Ir heroinas buvo vartojamas kaip vaistas nuo morfinizmo. Tai yra, kai žmogus pats ne pagal paskyrimus pats savo skiria vaistus, tai mano nuomonė, tai yra bandymas pakoreguoti Dievo kūrinį. Žmogus yra Dievo kūrinys. Kai tas kūrinys pradeda koreguoti kūrėjo kūrybą, atgaunas tai, kas gauna. Yra labai
gražiai suderinti visos tos sistemos neuromediatorinės ir kai pradeda kažkas grubiai lysti, ar ne, apsakyti, tai jos išsiderina tas mechanizmas, kuris veikia labai subtiliai. Visi moka skaityti ir visi ten, kaip sakyti, žino, kaip susirasti informacijos. Kaip sakė Edvardas Kremšlokas, Amerikos toks kolegas, informacijos nėra žinios. Informacija nėra žinios. Žinios ir informacija patikrinta praktika. Ir jūs galite rasti puikiausią, kaip sakys, susiveskit flat F, plokščią žemę, jūs rasite įrodymų, paveikslų, schemų, apie tai, kaip drėžia žmogiai mus čia valdo ir sakot, žemė yra apvali ir tik žmonių yra, jie turi teisę turėti savo nuomonę, bet su jais ginčytis yra ganėtinai sunku, nes jie pastaruoju metu tavo mokslo argumentacija vis mažiau bent jau bendrosios publikos yra vertinama, nes jis turi kitus pasitikėjimo šaltinius. Socialiniai tinklai parašė taip ir kad tu ten turi straipsnius, evidence-based, su geriausiais tam indeksais, tai nėra argumentas, nebėra argumentas. O vaistai, iš tiesų vaistai, ne mano nuomonė, o Europos monitoringo centro apskritų medžiagų, tai vis dėlto yra, neskirčiau pagal amžių, skirčiau pagal lytį, yra daugiau moteriškos, gražiosios visuomenės dalies problema ir viena iš nedaugelio sričių, kur mes vienam tyrime aplinkėm didžiąją, praktiškai visą Europą, tai buvo raminančių medikamentų vartojimas mergaičių paauglių grupė iki 3 kartų. Mes ir taip daugiau vartojam negu skandinavai ar broliukai Latvijai ar Estai. Konkrečiai benzodiazepino, bet būtent paaugliai, kuriems lyg ir neskiriama, o kas duota? Dažniausiai kažkas iš artimųjų. Dažnai galvoja, tai čia neišsilavinęs žmonių priešingai, tai yra daug skaitančių, daug informacijos beieškančių, smalsių žmonių bėda. Bet tik tiek, kad, sakau, kai pradėsiu sakyti, kad jaunimas yra nekoks, tai jau senas, bet tos problemos jau yra nuo Sokrato laikų, kai sakė, jaunimas yra visiškai sugedęs ir sužlugdys mūsų civilizaciją. Jau tada, bet viena iš tokių išskirtinių, galbūt dabartinės jaunimo kartos savybių, kur yra tai, kad jie žiūri labai plačiai, bet nežiūri giliai ir praktiškai antro Google Search puslapio neatsiverčia. Ir žiūri tik tai, kas labiausiai skaitoma. Labiausiai skaitoma tas, kas skaitoma labiausiai. Ir argumentai, kurių tikrai galima nesunkiai rasti mokslinį, jie tiesiog neprieina iki vartotojų, nes vartotojų nereikia. Bet jie yra. Noriu pasakyti ir pasakysiu galbūt kelis kartus, praktiškai neturim pacientų, kurie gavo problemą vartodami gydytojo paskirtus vaistus, gydytojo paskirto dozę, gydytojo nurodytą laiką. Visada tai yra meninė kultūrinė saviveikla. Be variantų. Noras pagerinti medikų darbą. Nes medikai, taip sakyti. Neturi mūsų klanas gero vardo, to tiečio akise, neturi. O dėl pasidžiaugimo, tai iš tiesų aš norėčiau pasidžiaugti dviem su pusė dalykų. Pirmas dalykas, kad ta baimė, su kuria susidūrė medikai ir visuomenė šio amžiaus antro dešimtmečio pradžioje, kai tos medžiagos virto kaip lavina ir nieks nieko, tiesiog nežinojom, ką daryti. Ir ne tik Lietuvoje, kad visoje Europoje taip visi buvom pasimetę, bet dabar labai aiškiai išsirušiavo. Jeigu ne lentynėlės, tai bent jau spinteles. Naujų spintelių neatsiranda, naujų medžiagų grupių neatsiranda. Ir jeigu ten vienoje spintelėje atsirado viena dėžutė daugiau, ant to spintelės užrašas yra tas pats. Ir maždaug daug maž aišku, kaip asmenė. Čia sintetiniai kanabinoidai, čia sintetiniai katinonai, čia opioidai. Daug maž aiškios pagrindinės, kaip sakyti, spintelės pasidarė aiškios. Antras dalykas, kuo labai noriu pasidžiaugti, tai žinau, kad čia, kaip sakyti, būsiu nepopuliarus, bet pasakysiu, kad Lietuvoje dabar yra tikrai neblogai organizuota pagalba tokiam žmonėm.
tikrai neblogai organizuota pagalba įvairiais lygiais, pradedant socialiniais darbuotojais ir socialiniais pedagogais mokykloje, per šeimos gydytojus, kurių nemaža didžioji dalis tikrai gerokai pagerino savo supratimą apie tas problemas, gerokai. Einant toliau, kaip sakyti, baigiant priklausomybės ligų centrų respublikinių, kuris turi 5 filialus ir tikrai, tikrai profesionaliai dirba savo darbą ir turim galimybės dabar užsiimti, jau kelinti metai darom tos vadinamas planinės detoksikacijas žmonėm, kurie negali ambulatoriškai išeiti iš tų pačių receptinių vaistų vartojimo. Ar tai būtų nuskausminantis, kurie tai yra dvipunės grupės, tai arba nuskausminantis preparatai, arba raminantis. Ir pacientai gali pas mus kreiptis konsultuotis, bet dažniausiai mus atkreipia arba skausmo specialistą, arba psichiatrą, arba šeimos gydytoją jau pas mus kreipia. Ir mes tą galimybę turim ir iš tiesų tai yra prieinama. Ir ta pusė dalyko, kurio noriu pasidžiaugti, panašu, kad jeigu ne šiais metais, tai kitais mes Lietuvoje turėsim laboratoriją, kuri mums sakys ne tik tiksliai, kas yra, bet ir kiek yra kiekybinė ir kokybinė koncentracija. Aišku, negalima sakyti, kol dar nėra, bet jau viskas procesas yra labai toli pažengęs. Ir viena iš nacionalinių tarnybų, ko gero mes turėsim galimybę keurą parą tirti tos biologinės terpės, tai yra kraujo šlapimas, seilės. Ir ūminio apsinuodymo atveju konkrečiai. Tai yra labai gerai. Tai yra labai gerai, mes priartėsim prie vedančių Europos šalių. Nes dabar ta galimybė yra tokia, galėtų būti geresnė. Nepakankama. Standartai kainuoja, aparatūra galėtų būti pažangesnė. Bet ko gero, manau, kad tai bus, nes viskas eina į tą pusę.